Dabar su mumis gydytoja endokrinologė Gintarė Naskauskienė ir Violeta Bičkauskienė, slaugytoja diabetologė. Sveikas. Labą dieną. Malonu jūs šiandien matyti tokią gražią progą. Kaip jaučiatės? Matau, Gintarė, mašinoj. Ir man labai malonu jūs matyti, visus sveikinu, mielus klausytojus ir jūs organizatoriai labai sveikinu, kad šią progą, šią dieną suorganizavote tokią galimybę visiems pabendrauti, kartu patobulėti. Tai tada iškart eisim prie klausimų, nes klausimų turim labai daug. Ir pirmas klausimas bus Gintarei. Tai apie cukrinį diabetą ir nėštumą ir labai kviečiu žiūrovus taip pat klausti, kas jiem rūpi, nes tai vis dėlto yra tokia opi ir skaudi tema, tas naujos gyvybės atsiradimas sergant cukriniu diabetu ir dar vis kelia labai daug baimių ir labai daug stigmų yra, ar ne, visokių prietarų ir ne įsitikinimų, kurie jau seniai nebėra tiesa 21 amžiuje, ar ne. Tai pirmas klausimas būtų, ar cukrinio diabeto stažas turi įtakos sėkmingam nėštumui? Taip, čia labai įdomus klausimas ir pasirodo tikrai nemažai darbų yra atlikta ir daug metų atlikinėjo vertindami, kokią įtaką turi cukrinio diabeto trukmė, stažas, kitaip tariant, nėštumo išeitims tiek motinai, tiek vaikui, vaisiui. Ir vis tik išvados tokios, kad kuo ilgesnė trukmė cukrinio diabeto, labiausiai kenčia mūsų kraujagyslės. Todėl rekomenduojama nėštumą planuoti ir visai nesenai praeitų metų pristatytas publikuotas didžiulis tyrimas, kuris buvo atliktas Lenkijoje, labai didelės imties, kur vertino moteris, kurios serga pirmo tipo cukriniu diabetu daugiau nei 25 metai. Ir tyrimo rezultatai buvo tokie, kad jeigu nėštumas planuotas ir gera glikemijos kontrolė viso nėštumo metu ir arterinio kraujo spaudimo kontrolė nėštumo metu gera, išeitis yra geros ir tikrai nesiskiria nuo tų moterų, kurios serga trumpiau cukrinį diabetu. Tai mano taip pat būtų patarimas planuoti nėštumą, prieš tai gerai pasiruošusi, pastoti turint gerą glikemijos kontrolę, įvertinti savo kraujospūdį, jeigu reikia jį koreguoti ir prieš nėštumą nutraukti vaistus, kurie turi neigiamą poveikį vaisiui, vadinami teratogeniniai vaistai. Tai ir nebijoti, jeigu ir sergate daug metų cukriniu diabetu. Svarbu gerai pasiruošti ir viso laikotarpį to klausimu dirbti. Tai skirtingai negu yra visuomenėje paplitęs mitas, nesvarbu, kiek metų sergi, svarbu, kad prieš nėštumą ar ne, ir viso nėštumo metu glikemijos kontrolė būtų labai gera ir išeitis bus tokia pati, nesvarbu, ar vienus metus sergi, ar 35 metus sergi. Taip. Ne? Tai yra iš tikrųjų labai džiugios žinios mūsų bendruomenėje, ar ne? Ir moterims, kurios bijo nuo vaikystės, nuo mažų dienų, galbūt pusantrų ar dviejų metų sergančios cukrinių diabetų susilaukti vaikų. Tai čia yra tikrai kaip diabeto dienos proga labai, labai gera naujiena. Ir tuo pačiu klausimas su tuo yra susijęs. Ar bloga glikemijos kontrolė nėštumo metu gali prisidėti tik prie didesnio kūdikio svorio? Ar grės ir daugiau komplikacijų? Deja, taip. Todėl ir akcentuojama, kad vis tik reikia planuoti nėštumą ir pastoti esant gerai glikemijos kontroliai. Pirmame trimestre yra labai jautrus embrionas. Vystosi organų užuomazgos, embriogenezė prasideda visa. Ir jeigu nėštumo pradžioje turime blogą kontrolę, tai visų pirma didžiulė rizika, kad gali nutrūkti tas nėštumas. Kita rizika, kad vis tik gali vystytis ir apsigimimai. Viso nėštumo laikotarpiu didėjant nėštumui per didelę glikemiją lengvai praeina pro placentą. Tai įtakoja tą vat nepalankę tokią aplinką vaisiui ir programuoja ateityje medžiagų apykaitos sutrikimams.
tiek širdies kraujagyslių ligoms, tiek rizikai susirgti antro tipo cukriniu diabetu, nutukimui, viršsvoriui. Taip kad bloga glikemijos kontrolė turi įtaką ne tik svorio didėjimui, bet ir organų vystymuisi. Ir tuo pačiu su tuom susijęs irgi klausimas apie diabetinę fetopatiją. Daug kas galvoja, kad yra tiesiog didelis svoris ar ne vaiko. Kas tai iš tiesų yra per būklė ir kuo ji grėsia ateityje vaikui? Tai diabetinė fetopatija teisingai yra susijusi su svoriu, nes jinai yra susijusi su, su vaisiaus augimo sutrikimais. Jeigu yra nepalanki aplinka, jeigu blogai gydomas cukrinis diabetas, nekontroliuojama glikemija, tai yra rizika išsivystyti diabetinį fetopatiją. Ir tada gali būti vaisius per didelio svorio neštumo savaitai. Be to, jeigu yra bloga diabeto kontrolė, tai gali būti ir vaisiaus vystymosi sulėtėjimas. Nepakanka patekti per placentą naudingos svarbios medžiagos ir tai gali taip pat įtakoti vaisiaus komplikacijas. Bet ar pati diabetinė fetopatija gali reikšti, kad vaikas ateityje bus labiau linkęs sirgti cukriniu diabetu? Kadangi tai yra susiję vis tik su augimo vystymusi ir tai susiję su motinos hiperglikemija, gliukozės kiekio padidėjimo, kuris padidina gliukozės kiekį vaisiaus kraują. Vaisiaus gliukozės kiekio padidėjimas skatina kasos insulino išsiskyrimą ir augimo faktoriaus išsiskyrimą. To pasekoje tas vadinamas vaisiaus hiperinsulinizmas. Jisai skatina ateityje, net kai kurie šaltiniai rašo, kad iki 6 kartų padidina riziką susirgti antro tipo cukriniu diabetu ateityje. Tai gali būti paauglystėje, gali būti suaugus. Ar įmanoma kažkaip po gimimo jau, tarkim, vaisius su diabetinė fetopatija koreguoti svorį, nes greičiausiai jisai ir po to išliks didesnis po gimimo, ar ne? Taip, labai labai svarbu yra iš tikrųjų teisinga tiek ir kaip ir motinos, taip ir vaikučio naujagimio irgi mytyba. Ir čia prevencija yra vis tik žindimas. Labai svarbu tuos pirmus 4-6 mėnesius žindyti. Aišku, jeigu nėra galimybės, tai čia vis tik moteris nėra kalta, jeigu sutrinka laktacija, tai yra pieno bankai, kur gali pagelbėti. Taigi žindimas yra vis tik labai tokia rimta prevencinė priemonė, patikima. Iš tiesų, dauguma moterų, galbūt ne dauguma, bet dalis moterų su cukriniu diabetu bijo žindyti vaiką arba labai anksti nutraukia žindimą dėl to, kad labai sunku kontroliuoti cukraus kiekį kraujyje žindimo metu, nes jisai dažnai labai stipriai krenta. Ką reikėtų daryti ir kaip koreguoti insuliną ar galbūt diabeto gydimą, kad išvengti sunkių hipoglikemijų? Labai svarbu, kad moteris nebijotų žindyti. Labai svarbu, kad jos būtų pasiruošusios gimdymui ir toliau diabeto valdymui po gimdymo. Stengiamės mes endokrinologai ir slaugytojas diabetologės priminti moterims, kad po gimdymo 50-60 procentų sumažėja insulino poreikis. Nes užgimusi placenta su savo visu bagažu hormonų jau nebeturi to vadinamo kontrainsuliarinio poveikio. Todėl, jeigu moteris glikemijo koreguoja insulinu per insulino pompą, turėtų pompoje jau pasiruošti, kad bazės skirtusi tik tai apie 50 procentų. Jeigu leidžiasi tą vadinamą bazal bolius terapijos principų ilgo ir greito veikimo insulina, tai ji taip pat turėtų susimažinti. Jeigu leidžiasi tokį insuliną kaip tresiba, kuris ultra ilgo veikimo, tai turėtų gimdymo dieną jau šito insulino nebesileisti. Tai viena, kad turi
susitvarkyti insulino dozę. Po gimdymo sumažėja poreikis 50%. Vėliau iki 4 metų žindant maždaug paskutiniai tyrimai, Danų didžiulis tyrimas atliktas, rekomenduoja 21% mažiau leistis insulino, jeigu jo reikėjo iki nėštumo. Tai viena, kad mes turime sureguliuoti insulino dozę. Stebėti glikemiją labai padeda nuolatinio glikemijos monitoravimo sensorius ir analizavimas teisingas jo, nes mes matome, kada kyla glikemija, kada hipoglikemijų rizika. Kita rekomendacija svarbi, kuri ir man va, šiuo metu jau buvo nauja, nes anksčiau mes rekomenduodavom moteriams valgyti prieš žindimą, žindimo metu greitų angliavandenių ir sudėtingų angliavandenių. Dabar tokios rekomendacijos nėra, rekomenduojama žindimo laikotarpiu sunaudoti ne mažiau negu 210 gramų angliavandenių. Iš jų turėtų sudaryti 25 gramai daržovės, o visa kita – vaisiai, duona, makaronai, ryžiai, kitos kruopos – turėtų sudaryti likusią dalį. Taip kad maitinantis ir vartojant ne mažiau negu 210 gramų ir gerai pasiskaičiavus santykius angliavandenių, insulino jautrumą savo įsivertinus, neturėtų būti hipoglikemijų. Ačiū, iš tikrųjų įdomus ir tyrimai, ir patarimai nauji, kiek suvalgyti angliavandenių, ar ne, žindančiai moteriai, ir kaip išvengti tų hipoglikemijų, nes apskritai turbūt daugumai sergančių diabetu hipoglikemija yra viena iš didžiausių baimių. O taip pat paminėti apie laktacijos sutrikimus, ar ne, po gimdymo, ar tai yra kaip nors susijęs su diabetu? Ar yra pastebėtas koks nors ryšys tarp diabeto ir laktacijos? Pats diabetas neturėtų įtakoti laktacijos sutrikimo, bet vėlgi yra individualių kitų susirgymų, gali turėti rizika, jeigu stipriai nukraujavo moteris nėštumo metu, tai dėl hipofizės pakitimų gali atsirasti per mažą prolaktino išsiskyrimas ir vienas iš ženklų tokių požymių rimtų yra, jeigu nėra po gimdymo, neatsiranda laktacija, reikėtų įsitikinti, ar nėra hipofizės išsivystusio sutrikimo, tokio vadinamo hipopituitarizmo. Taip pat yra genetinis polinkis į laktacijos sutrikimus, krūtų individualūs pokyčiai. Mhm. Pats diabetas tiesiog neturėtų įtakoti. Supratau. Tai reiškia, moteris, kuris serga diabetu, pagimdžiusi, kad ir tarkim Cezario pjūvio būdu vaikelį, vis tiek turėtų galėti maitinti, jeigu nėra kažkokių tai kitų papildomų su diabetu nesusijusių problemų. Taip. Gerai, ačiū. Dabar norėčiau Violetos paklausti klausimą, galbūt ne tiek su nėštumu susijusi, bet apskritai kaip slaugytojai diabetologijai. Violeta, koks būtų patarimas lieso kūno sudėjimo žmogui, kai įsivedant sensorių datėlę pastoviai pataiko į raumenį ir dėl to gaunami netikslus duomenys? Ir porą dienų ta vieta yra jautri ir skauda. Ką daryti? Man įdomu, į kurį raumenį dažniausiai žmogus pataiko. Tai visada tikslas yra vestis jutiklį į labiausiai atpalaiduotą vietą. Tai net jeigu ir ranka, žastas, ne, sunkiausia tokią vietą iš tikrųjų atrasti žaste jaunam sportuojančiam vyrui, kuris kiloja svorius, tai dažniausiai nebūna lieso kūno sudėjimo, bet labai raumeningo tonuso. Tai va, jam sudėtingiau, o netgi suglebusi oda, žasto tokia apatinė dalis va šitoj vietoj, iš tikrųjų jinai labiau atpalaiduota. Tai pasižiūrėk, ar apie šitą vietą kalbam ar ne, ir galima ieškoti alternatyvių sėdmuo. Virš sėdmens juosmeniniai daly. Yra papildomų vietų, tik svarbu žinoti, kad nuo sensoriaus mažiausiai 7 cm atstumu neleidžiam insulino. Tai vat tada atitinkamai, jeigu į sėdmenį
įsivedam jutiklį, tai tada stebėti, kad ne per arti prie sensoriaus darytume injekciją. Tai paieškoti yra galimybių. Manau, būtų geriausia apžiūrėti, kartu pasitarti, tada pabandom kartu pačiupinėti tuos geriausiai atsipalaiduojančius vietas ir tada po pirmo karto bus lengviau antrą kartą. O tuo pačiu klausimas, kodėl negalima leisti arčiau kaip 7 cm atstumų insulino? Kas gali nutikti? Manau, kad nebuvo konstatuota iš tikrųjų ten techninėse specifikacijose, bet tai gali būti turėti įtakos tikslumui rezultato. O kokios dar galėtų būti? Ir dar negalim vesti iš tikrųjų tas vietas, kur nuolat buvo leidžiamas insulinas ir yra pakitęs audinys. Tai reiškia randai, guziukai visokie, ar ne? Ir guziukai, ir jeigu yra hipertrofijos, tai irgi tas vietas tuo metu nereikia nuošaliau truputėlį leisti. Ten, kur iš tikrųjų mes drąsiai atliktume injekciją, nes vieta yra nepažeista, nesutrikusi rezorpcija tą pačią insulino būtų, tai ir jutikliui tai būtų tinkama vieta. Tai tokie kriterijai įvedimui. O kokios galėtų būti alternatyvos vietos, tarkim, jeigu pilvas yra labai subadytas kateteriu ir ne, užpakalis ne, galbūt nėra tinkama ar patogi vieta įsivesti jutikliui, kur dar galima būtų, apie kur galbūt mes net nepagalvojom, bet tai būtų taip pat nebloga vieta. Mano jau minėta, kaip vėl, čia pats sau galbūt irgi ne visada, ne kiekvienas komfortiškai galėtų įsivesti, jeigu sėdmenis sunkiai įsiveda, tai ir į nugarinę dalį juosmens, ne, ten irgi yra tokia nebloga raukšlė, tokia, kur tikrai sensoriui neretai patinka, ten yra rizika nepastebėtai, neįpratus, neįgudus, užkabinti. Bet dabar galvoju, kartais kalbam su pacientais apie, jau nekalbam apie žastą, ne žastas visiems girdėta ir suprantama vieta, kalbam apie šlaunį, bet šlaunis yra keblu, ne visiems tinkama, nes šlaunyje yra nepaprastai stiprus didelis raumuo. Ir užkliuvimo, ne tik užkliuvimo rizika yra didesnė, nes mes apsirengimo įpročius turim tam tikrus, bet vis tik tai ir kraujotaka intensyvesnė. Toje vietoje ir atpalaiduoti tą raumenį yra sunkiau. O kaip, pavyzdžiui, tokios vietos kaip blauzda arba dilbis rankos? Iš tikrųjų, tai čia yra kietos zonos. Kietos. Jeigu mes kalbam apie raumeninę dalį, tai blauzdoji, tai tas pats, kas šlaunis. Dilbyje net nematyčiau tiek pakankamai tos vietos, į kurią būtų galima saugiai, drąsiai, be skausmo įsivesti, nes tikslas būtų irgi įsivesti be... Ir iš tikrųjų, aš kai klausinėjau atstovų, net ne atstovų Dexcom žmogaus apie rekomenduotas vietas, tai apie kai kurias jisai sakė neatlikti tyrimai. Ir todėl jie anotacijose, rekomendacijose ir neįrašo, tai vertinti individualiai yra teisinga. Bet garantijos, niekas negali prisijimti atsakomybės, nes į tyrimai atliekami konkrečiose zonose. Todėl po to jie drąsiai ir parašo. O dar viena tokia įdomi vieta, kur, galbūt aš pati nedrįščiau įsivesti jutiklio, bet ten pakankamai didelis riebalinis sluoksnis moterims yra tai krūtis. Ar tai apskritai būtų pavojinga kažkuria prasme ir ar tikslinga? Geras klausimas, turbūt, kad man pačiai vertėtų pasiskaityti, bet aš niekada nedrįstu rekomenduoti į labai jautres zonas vesti sensorių, nes kaip ir minėjau, kad jutiklio įvedimo viena iš būtinų sąlygų, kad neskaudėtų, kad nebūtų per didelio skausmo, o tiek krūtis, tiek žasto vidinė pusė yra tik šlaunies vidinės pusės, yra labai jautrios zonos. Tai skausmo tikimybė yra didesnė. Vėl apie skausmą kalbant, kad
Jeigu įvedimo metu skausmas yra didesnis, yra didesnė paklaida jutiklių registruojama, tai... sakyčiau, ne. Tai va, bet čia toks, nu, diskutuoti mes galim, bet tikrai net neįsivaizduoju, kodėl turėtų būti indikuotina į krūties, į krūtį vesti. Grįžkime prie gydytojas Gintarės. Gydytojo, ką jūs manot, vis tiek daugiau dirbat su moterimis, ar ne? Ar į krūtį įvestas jutiklis galėtų sukelti kažkokių tai komplikacijų? Ar komplikacijų sukeltų, negalėčiau atsakyti taip drąsiai, bet turbūt nerekomenduočiau. Nes, matot, krūtis yra labai jautrios. Mes netgi atlikdami tam tikrus tyrimus, ar ne, prolaktino tyrimą, kuris mums, jeigu padidėjęs prolaktinas, tai sutrinka mėnesinių ciklas, tai ir jisai reaguoja, jeigu mes traumuojame krūtį. Ar jie dirginam kaip nors, ar spenelį dirginam, ar sumušam, ar netgi herpetinis bėrimas, jeigu atsiranda, ar nudegimas kažkoks, o sensoriaus įvedimas, nu, tai vis tiek jisai būna toksai, nu, truputėlį spustelėjimas stipresnis. Kaip ir, nu, aš manyčiau, kad krūtis vis tik yra jautri labai, tai... Nu, reikėtų, kaip ir Violeta sakė, pasidomėti tuo klausimu, paskaityti, gal yra tokia rekomendacija, bet jeigu manęs klaustų pacientė, aš sakyčiau ne, kol kas. Nes visgi dažna problema, nėra, ar ne nešiosim, yra kur įsivesti jutiklį arba insulino pompos kateterį, nes pilvas išsipūtęs kietis ir tų vietų sumažėja gerokai, ar ne, tai... Galbūt kažkas kaip alternatyvą, galbūt galvoja ir tokį variantą, tai užbėgam įvykiam už akių, ar ne, ir gal atidėkim. Atidėkim, kol bus daugiau tyrimų, ar ne. O dabar grįžkim prie nėštumo. Kodėl daug moterų su cukriniu diabetu po nėštumo priauga daug svorio, kurio po to negali numesti? Kas nutinka? Jeigu iki nėštumo moteris turėjo daug svorio, turėjo nutukimą arba turėjo dar tik viršsvorį, tai rekomenduojama nėštumo metu labai nedaug priaugti svorio. Netgi tokios yra rekomendacijos nuo 0 iki 5 kg. Kodėl? Kad svorio didėjimas turi neigiamos įtakos tiek ir vaisiaus vystymuisi, tiek ateity motinai dėl medžiagų apykaitos sutrikimo, dėl rizikos, jeigu tai gestacinis diabetas, dėl rizikos atsirasti antro tipo cukriniam diabetui žymiai anksčiau, negu kitu atveju galėtų. Todėl rekomenduojam nuo pat pradžių labai teisingai subalansuotai maitintis ir todėl rekomenduojamas kartu fizinis aktyvumas. Yra netgi tokia rekomendacija po pagrindinių pavalgymo eiti pasivaikščioti, negulėti, nesėdėti. Tai jeigu moteris per nėštumo laikotarpiu nepriaugo per daug svorio, tikėtina jinai po gimdymo žindydama sumažint savo svorį, nes žindymas per dieną sunaudoja 600 kilokalorijų. Tai žindymui reikia tiek kilokalorijų ir jos sunaudojamos. Tai tikėtina, kad svoris mažės ir jisai turėtų grįžti į buvusį arba netoli to. Bet jeigu moteris labai daug priauga svorio, mes matome, tai būna virš 20 kg, virš 30 kg, tikėtina, kad po gimdymo jai bus sunku sumažinti svorį, labai turėtų tada susitvarkyti savo gyvenseną, labai griežtos dietos negali laikytis, nes reikia energijos ir pačiai pieno gamybai. Ir be to energijos ir auginti vaikelį, tai tas laikotarpis labai yra jautrus, bet turėtų galvoti ir suderinti fizinį aktyvumą, mitybą ir kada atsiras galimybė miego, turėtų būti režimas, miego rutina taip pat turėtų būti sutvarkyta. Nes miegas taip pat, jeigu per mažai miegama, mažiau negu 7 valandos, turi įtakos svorio didėjimui.
Ačiū ir to pačiu pakalbinsiu Violetą, nes tikriausiai jūsų gyvenimo būdu daugiausiai susiduria, ar ne, ir gali padėti tiek mitybos, tiek kitais klausimais. Tai Violeta, ką daryti, jeigu, tarkime, neštumo metu moteris priauga 30 ir daugiau kilogramų ir, na, tiesiog vėliau nesiseka jo niekaip numesti? Aš kai išgirdau klausimą užduotą Gintarį, tai pagalvojau, kad tą patį rūpestį turi ne tik tai sergančios cukriniu diabetu moteris, bet visos neštumo džiaugsmus ir vargus patyrusios moteris. Ir svorio padidėjimas po kiekvieno neštumo, nu, turbūt, kad kiekviena dauguma moterų sako, nu, vat, jau tenai trečias neštumas, tai todėl man su kiekvienu vis priauga ir priauga. Kokia galbūt išimtinė problema išvelgčiau sergančiųjų cukrinių diabetų kontekste, tai hipoglikemijos. Ir hipoglikemijos jos skatina daugiau valgyti, užkandžiauti, jeigu žindo, tai ką jau kalbėjot, jeigu yra žindimo periodas, kai mažėja insulino poreikis, na, to susivokimo ir edukacijos šiuo klausimu iki šiol trūko ir turbūt, kad tokį atgarsį šleifą mes ir turime, kad didėja svoris po neštumo, bet problema greičiausiai yra visai kitame. Tai yra, na, prastesnė kontrolė arba kontrolės galimybės dėl žinių, kurių galbūt, na, žmogus nebuvo pasiruošęs, moteris nebuvo pasiruošusi. Ir esant svorio padidėjimui po neštumo, tai turbūt, kad rekomendacija jau ir, na, galvoju, čia antroji sesija, man atrodo, mes kalbėjom apie svorį, tai mano būtų ta pati nebijoti kalbėti su gydytoju dietologu, nes ar sergant cukriniu diabetu, ar nesergant cukriniu diabetu, iš tikrųjų tų klaidų atradimas mums visiems, kiekvienam žmogui yra labai svarbus lakmuso popierėlis. Ir čia reikia ir drąsos, reikia savikritikos ir optimizmo, kad, na, tai nėra paskutinis taškas, na, kuriame esu, tikrai galiu geriau, galiu tobuliau. Ir Violeta, yra vienas labai svarbus klausimas, kurio aš negaliu praleisti ir kurį būtina atsakyti ir dabar. Tai yra, kaip pateksi pas Violetą? Tai prašom dabar pasakyti, kaip pas jūs patekti? Aš atsakyti šitą klausimą nenoriu, todėl kad aš dirbu stacionare. Tai nelabai noriu siūlyti gultis į ligoninę. O kitą būdą nėra pas jūs patekti, tik atsigulti į stacionarą profilaktiškai ir su kažkokia tai problema. Teisingai? Realiai taip. Tai jūs dabar visus mus nuliūdinat, suprantat šitą dalyką? Tokia gražia proga ir dabar visi liūdim. Plėskime mūsų ratą ir tabulėkime. Iš tikrųjų, tai niekada, nu, stengiuosi visada atsakyti ir sureaguoti į poreikį ir kai kreipiatės į gydytojus endokrinologus, jie, na, yra kas paskambina man ir iš kitos poliklinikos, tikrai ne tik iš mūsų santaros klinikų ir kalbam apie tai, kokiu būdu galbūt konsultuoti ambulatoriškai. Tai ambulatorinės konsultacijas aš, nu, taip, aš turiu teisę, turiu kompetenciją atlikti ir tai vyksta, bet nėra vadinamųjų talonėlių pas mane, nes aš, nu, jų tiesiog nepriduodu, nes nėra mano kaip darbo vietos ambulatorijoje. Tada jau ateina žmogus į stacionarą ir, tarkim, pietų pertraukos metu priimu ambulatorinę konsultaciją. Supratau. Ačiū labai, Violeta, dabar jau žinot, kaip pas ją patekti. Tikiuosi visiems aišku ir dabar turbūt išsirikęs į liepas jūs. Grįžkim prie Gintarės. Gintarė, toks įdomus klausimas yra apie plaukų slinkimą. Kiek laiko nuo diagnozės pradžios gali slinkti plaukai ir taip pat galbūt ir apie neštumą galėsime pakalbėti, ar ne, kiek laiko po neštumo, po gimdymo gali slinkti plaukai, apie šitus du aspektus.
Plaukų slinkimas nėra susijęs tiesiogiai su cukriniu diabetu. Turbūt, kai susirga cukriniu diabetu, visi suprantam, kad tai yra iššūkis. Iššūkis pacientui. Viena iššūkis, ne tik cukriniu diabetu, ir kita lėtinė liga susirgus, kad reikės gyventi visą likusį gyvenimą su šita liga, su ja susidraugauti, prie jos prisitaikyti, ją prisijaukinti prie savęs. Tai yra didelis žmogų iššūkis ir tikrai didžiulis stresas. Tai vat būtent tas stresas ir įtakoja plaukų slinkimą. Ir kiek laiko užtruks, nu, sunku tai pasakyti. Labai individualiai ir tai gali tas slinkimas užtrukti kelis mėnesius, jis gali užtrukti ir ilgiau, jeigu tai pacientas vis prisimins, nes gaunasi užburtas ratas. Pradžioje slenka plaukai dėl to, kad stresuojame, kad susirgome pirmą kartą nauja liga, o po to stresuojame, kad plaukai slenka. Ir ta pati problema ir nėštumo metu. Nėštumo metu vis tik didžiulis medžiagų sunaudojimas vyksta. Įvairūs pokyčiai, hormoniniai pokyčiai. Taigi plaukų tas slinkimas taip pat atsiranda ir nėštumo metu, laktacijos periodu, dar didesnis organizmui stresas ir medžiagų pasisavinimas šiek tiek trinka. Jeigu sutrinka mityba, blogas miegas, įtampa, dar jeigu atsiranda kažkokie kiti rūpešiai be pačios mamos kaip savęs, savo ligos, savo diabeto valdymo, atsiranda rūpešiai dėl vaikelio. Ir tas vėlgi užburtas ratas. Taip, kad negalėčiau aš atsakyti, kiek ilgai truks. Turbūt susitvarkius čia gal galėtų padėti šitoj situacijai komandoje psichologas, kuris rastų klausimą ir rastų atsakymą, kaip moteriai greičiau nusiraminti ir turėtų atsistatyti. O šiaip tai labai svarbu, kad būtų pakankamas kiekis vitamino D, rekomenduojama vartoti seleną. Nu, įvairios yra stimulacinės priemonės, masažai plaukuotosios galvos dalies, dermatologai, manau, turėtų dar įvairių pasiūlymų. Tik aišku, nerekomenduojama jokių ten su hormonai susijusių tepalų, vaistų naudoti nėštumo metu ir žindimo metu. Nežinau, ar atsakiau į atsakymą tiem, kas klausė, bet manau, ta pagrindinė yra priežastis, ne diabetas. Ir gydytoja, galbūt aš jūs tada paprašysiu tokio kaip trumpos apžvalgos, kaip visgi reikėtų moteriai be cukraus kontrolės be abejo pasiruošti planuojamam nėštumui ir kada pradėti planuoti nėštumą. Kiek laiko tai turėtų užtrukti ir ką daryti, kaip teisingai susiplanuoti nėštumą, kad tiek moteriai, tiek vaikeliui tai būtų sklandi ir graži patirtis. Pirmiausia, tai reikėtų, jeigu kalbam be glikemijos kontrolės, jau galvokim, kad mes susireguliavom geras glikozilintas hemoglobinas, iki nėštumo jis turėtų būti mažiau 6,5. Nu, nebent labai daug serga metų diabetu ir bijo tikrai hipoglikemijų ir jos neišvengiamos, tai tada tikslas toks yra, kad būtų bent jau mažiau 7%. Sutvarkius glikemiją reikia įsitikinti, ar nėra lėtinių diabeto komplikacijų. Vadinasi, reikia apsilankyti pas oftalmologą, kad jisai pasižiūrėtų akių dugną ir įvertintų. Jeigu jau yra diabeto komplikacija, yra diabetinė retinopatija proliferacinė, kada yra kraujosruvų, eksudatų, kai pakitimai akių dugne, būtinai reikia nueiti iki pastojimo pas oftalmologą lazerio kabinete, kad atliktų lazerio koguliaciją, kad nereikėtų to daryti nėštumo metu. Reiktų įsitikinti, ar nėra kitos lėtinės diabeto komplikacijos, diabetinės nefropatijos. Reiškia, reikia atlikti albumino kreatinino santykio tyrimą dėl albuminurijos šlapime, įsitikinti, ar kraujo serume kreatininas nėra padidėjęs ir esant pakitimams, priklausomai nuo to, kokio lygio, pasirodyti pas specialistą nefrologą.
Labai svarbu, kad būtų kraujospūdis koreguotas. Tikslinis kraujo spaudimas turėtų būti mažiau 130 ir 80 ir viso neštumo laikotarpis stengtis, kad jisai būtų mažiau 135 ir 85. Kaip minėjau, kad tai labai yra svarbi priežiūra ir kontrolė kraujospūdžio. Na, dar rekomenduojama, jeigu įmanoma, pareguliuoti savo mitybą ir fizinį aktyvumą tam, kad sumažinti svorį, jeigu jis yra per didelis iki neštumo, kad būtų lengviau neštumo metu. Taip, pagrindinė tokia turbūt rekomendacija planuojant neštumą. O jeigu nepavyksta koreguoti glikemijų, tai pasitarti su ginekologu dėl kontracepcinių priemonių ir stengtis 3 mėnesius iki neštumo nepastoti esant blogai glikemijos kontroliai. Kai jau matysit, kad glikozilintas hemoglobinas mažiau 6,5, tos moteris, kuris turi nuolatinio glikemijos monitoravimo jutiklius, turėtų siekti, kad būtų daugiau negu 70% tikslinėse ribose glikemijos. Ir rekomendacija būtų tokia, kad jau iki neštumo pabandyti pasiekti tokią glikemiją, kad tas vadinamas tyras, time and range, tas laikas tikslinėse ribose būtų nuo 3,9. 3,5 iki 7,8. Ir jeigu mes jau pasiekėm iki neštumo tokias tikslinės ribas, tai tikėtina, kad ir neštumo metu seksis tai padaryti. Nors neštumo metu iššūkių bus dar daugiau. Didės atsparumas nuo antro neštumo trimestro insulinui, didės insulino poreikis. Kai kurias moteris labai išgąsdina, kad didėja sparčiai auga insulino dozė. Tai tikrai nereikia bijoti. Tai yra normalu. Taip ir turi didėti. Dar įsiterpčiau, kad jeigu didėja insulino poreikis ir staiga jisai sumažėja, tai kaip tik reikėtų kreiptis pas akušerį ginekologą, kad įvertintų, ar viskas tvarkoja su placenta, ar ten tikrai nėra kokių kraujotakos sutrikimų. Tai pasiruošimas turbūt būtų toks, kad išsitirti, ar neprogresuoja, ar nėra atsiradusių lėtinių diabeto komplikacijų, ar gera glikemijos kontrolė, gerą nuotaiką pasiimti į šitą ilgą 9 mėnesių kelionę. Ir tikrai aš noriu pasidžiaugti, kad didžiai daliai moterų tai puikiai sekasi. Tai gali būti pavyzdys, kaip gera motivacija leidžia kontroliuoti, nors ir ypatingai sudėtingomis sąlygomis, tokiamis kaip neštumas, glikemija. Iš tiesų labai, labai pakiliai pateikėt visą šitą dalyką ir kaip tik vakar turėjom Vilniaus diabeto IQ klubo susitikimą ir viena moteris sako, aš esu turėjusi 2 savaites tobulą kreivę, beveik visą laiką buvo 5-5. Ir aš iš karto sakau, turbūt neštumo metu, sako, jo, va šito va mažiausia mano vaiko. Nes tada dažniausiai būna didžiausia motivacija, ar ne, kai esi atsakingas už dar vieną gyvybę augančią savo iščiose, ar ne. Ir tada dar norėčiau Violetos paklausti tokio techninės tikriausiai problemos. Po kateterio išėmimo kiekvieną kartą gaunu guzelį, net jeigu nešioju kateterį tik 2 paras. Ir niešti po kateterio nuėmimo. Kas čia galėtų būti ir kaip išspręsti tokią problemą? Iš tikrųjų, tai gali būti individualus organizmo jautrumas tam kateteriui. Ir na, žinau, kad kateteriai yra įvairūs. Galima pabandyti adatėlės, galima pasižiūrėti, ar bus tokia pati reakcija tefloniniam. Žodžiu, paeksperimentuoti tiek su pleistru, tiek su pačia datėlė kompanijų, kai tai yra galimybė pakeisti. Arba toje pačioje kompanijoje būna skirtingi modeliukai. O pagalba tai turbūt ta, kurią sakė jau Violeta mano kolegė apie alerginės reakcijas ir galimybės tą amortizuoti. Nujautrinti tą vietą, būtinai ją gerai nuvalyti, kad nebūtų jokio papildomos priemonės, prie kurios dar kabinas ir pleistras. Tai čia
kitų pamastymų nėra, yra kam netinka. Yra tai kam tikrai labai konfliktuojasi. Gali būti tokių žmonių, kuriam apskritai pompos kateteriai netinka ir tiesiog tai yra kaip kontraindikacija pompai. Yra kam netinka, ar tai yra kontraindikacija, nebūčiau tokia drąsi, galbūt dar ne viskas išbandyta. Bet jeigu pati dūrio vieta, kur adatėlė ar kateterio... Tai bet čia pati tos kompanijos, nes tai ir būtų tos kompanijos to kateterio reakcija. Tai tiesiog bandyti kitų firmų ir žiūrėti, galbūt kažkas tiks labiau. Bet žinoma, taip, iš pradžių apeiti tą pačią kompaniją, kuri duoda prie tos pompos tuos skirtingus variantus, ne skirtingus rinkinukus, tada bandyti nualergizuoti, nujautrinti tą vietą, o tada žiūrėti, ką daugiau galima išbandyti. Tai nėra kontraindikacija, bet taip, tai yra opu. Ar jie yra tokiu atveju, ar ne? Yra, yra. Nedaug. Tikrai labai retai, bet yra. Mūsų, nu kaip jeigu mes kalbam, kad stacionare, santaros klinikose yra tik tai maža dalelytė populiacijos, nesergančiųjų. Ir toje mažytėje populiacijoje jau yra žmonių, kuriem, nu tikrai pastebim tokias reakcijas ir atsisakoma po insulininės pompos. Tai vadinasi, plačiajam kontekste jų yra daugiau. Ir aš iš tikrųjų tiesiog degiau tom žinutėm, kai kalbėjote su Gintarė apie neštukės. Ir atsimenu klausimą, kurį jūs atsintėte vieną iš paskutinių jų apie tai, kokio amžiaus žmonės geriausiai valdo diabetą. Reikėjo jums pamatyti mūsų komandos akis vienam į kitą ir dabar čia... Ką sakyti? Ir sakau, žinai, čia turbūt, kad klausimas yra Gintarės, nes nesvarbu koks amžius, bet geriausiai koreguoja neštukės. Tikrai taip. Labai jas mylim, labai labai. Tikrai labai sunku būtų pasakyti, kokio amžiaus. Nes, nu, turbūt vyresnio amžiaus sunkiau koreguoti dėl to, kad yra daug įvairių gretutinių susirgimų. Yra vis tik kognityviniai kažkokie atsiradę sutrikimai, pažintiniai, visokios sunkios gretimos lygos ir ne, nes amžius eina į priekį ir lygų bagažas vis kraunasi kaip į vežimą. Taip, tai turbūt šiai grupiai žmonių yra sudėtingiau, bet tai ne taisyklė. O taip, o tikrai, nėščios tikrai pavyzdys yra taip, turbūt žmonės, kurie turi motivaciją vis tik gyventi, nu, jeigu mes turime pacientus, kurie nuo 2 metukų, nuo metukų serga diabetu ir ateina pas mus nėščios moteris, nu, tai yra žavu. Tai rodo, kad reikia pasakyti didelę ačiū tėveliams, kurie išaugino tokį šaunę moterį, aš apie moteris daugiau kalbu dabar, ir turbūt medikams, kurie taip pat leido patikėti, kad įmanoma gyventi su šita liga, ją puikiai valdyti. Tai visi žmonės, kurie turi gerą motivaciją, ir bendradarbiauja, tai turi tikrai visas galimybes valdyti šitą ligą. Ačiū labai ir iš tikrųjų tokia jautri tema ir mes šiandien taip pozityviai apie ją pakalbėjom ir aš tikiuosi, kad kartu įkvėpėm daugiau moterų sergančių cukriniu diabetu nenukabinti nosies ir bandyti ir kreiptis į medikus pagalbos, jeigu nesigauna. Ir išnešioti visiškai sveiką gražų vaikelį ir pačiai neturėti jokių komplikacijų dėl neštumo. Šiandien baigiant laidos transliaciją, noriu tada paprašyti jūsų Gintarę palinkėti kažko mūsų bendruomenį šią gražią progą. Jūsų bendruomenį aš tikrai noriu palinkėti tokio, kad neužgestų jūsų optimizmas, jūsų geronoriškumas, jūsų betarpiškumas ir jūsų tikrai žinios. Kad visą laiką jūs lydėtų tą tokią šiltą ugnelį domėtis, patirti ir dalintis. Ačiū labai, Gintarė. Ačiū, kad šiandien buvot su mumis ir skyrėt savo laiką. Ačiū, kad pakvietėt. Violeta, ką jūs norėtumėt palinkėti mūsų bendruomenėje?
Pirmiausia, tai noriu pasidžiaugti pažintim. Pažintim kiekvienu iš jūsų ir tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi, kad esu šitame darbe, ne taip seniai, santykinai, bet šitas darbas atnešė man labai gražias bendrystės. Tai džiaugiuosi būdama dalelytė jūsų gyvenimo, dalelytė jūsų kasdienybės ir noriu palinkėti jums augti. Augti kaip bendruomeniai savo tame gerume, vienybėje, nenuleisti sparnų ir kuo garsiau svajoti. Aš tikiu, kad įgarsintos svajonės realizuojasi. Ačiū, Violeta. Ačiū, kad šiandien visus stipriai. Ačiū, kad šiandien buvot su mumis. Aš tikiu, kad iš ekrano norėtų jūs daugybę žmonių apkabinti ir padėkoti. Ir noriu padėkoti visai Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikų endokrinologijos skyriui už tai, kad kartu su mumis šiandien buvo visas 4 valandas, kad atsakė į visus jūsų klausimus ir išliejo visą savo širdį, visas žinias ir pasidalino su mumis visais. Ačiū už tai, kad bendradarbiaujate ir mus mylite.